Birželio 15 dieną įvykusiame 9-ajame naujos kadencijos tarybos posėdėje buvo numatyta svarstyti 21 sprendimų projektą. Iš 25 tarybos narių posėdėje dalyvavo 22. Nebuvo tarybos narių Olgos Mans, Deniso Naidionovo ir Gintauto Dervinio. Prieš patvirtinant posėdžio darbotvarkę, keli tarybos nariai pasisakė dėl frakcijų sudarimo. Dalia Štraupaitė paskelbė apie Laisvės ir teisingumo frakcijos kūrimą, kurioje be jos buvo Vanda Beinorienė ir Aleksandras Kločianas. Toliau Jevgenijus Šuklinas paskelbė apie Liberalų sąjungos frakcijos kūrimą. Kartu su Jevgenijumi Šuklinu į šią frakciją pateko Viačeslavas Gutovskis ir Vadimas Čižys. Airida Drus ir Olga Mans susibūrė į Tevinę sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų frakciją. Vitalijus Besakirskas paskelbė apie pirmosios Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakcijos kūrimą. Tarybos narė Svetlana Babujeva paskelbė apie Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos antrosios frakcijos teigimą, į kurią be jos įeina Aleksandra Grigienė. O Vytautas Račkauskas ir Vita Pimpienė susijungė į trečiąją Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos frakciją. Vienas iš posėdėje planuotų svarstyti klausimų – vicemero kandidatūros tvirtinimo klausimas. Priminsime, kad pagal įstatymą mūsų savivaldybėje gali būti skiriama iki 2 vicemerų. Vicemerai turi būti išrinkti per 3 mėnesius nuo mero rinkimų rezultatų patvirtinimo. Kandidatus į vicemerus pristato meras ir tvirtina taryba. Erlandas Galagus į pirmojo vicemero pareigas pasiūlė ankstesnės kadencijos taryboje šias pareigas ėjusios Aleksandros Grigienės kandidatūrą. Tačiau darbotvarkės tvirtinimo metu dalis tarybos narių pasiūlė šį klausimą išbraukti iš darbotvarkės. Po ilgų diskusijų ir konsultacijų su teisininkais per techninę pertrauką, daugumos tarybos narių sprendimų klausimas buvo išbrauktas iš darbotvarkės. Šiam sprendimui pritarė 13 tarybos narių, 9 nepritarė. Tarp balsavusiųjų už šio klausimo išbraukimą iš darbotvarkės buvo ir Liberalų sąjungos frakcijos, kuriai pirmininkauja Jevgenijus Šuklinas nariai. Na, ne tik mūsų frakcija. Mūsų frakcija pasiūlė šį klausimą išbraukti. Bet taip pat priminsiu, kad vakar merui ir visiems tarybos nariams buvo adresuotas laiškas, kurį pasirašė 15 tarybos narių, dauguma, kurie išdėstė savo poziciją. Iš tiesų, šiandienai nėra suformuota dauguma. Meras 2 savaites nedalyvavo, nebendravo su tarybos nariais. Mes atskirai, kaip tarybos nariai, inicijavome susirinkimą, susitikome, bendravome dėl planų, kaip dirbti kartu, dar einant į rinkimus. Bandyti dirbti visiems kartu, vienyti savo jėgas ir dirbti miesto labui. Jokios iniciatyvos iš mero pusės iki šio momento nebuvo. Vėliau tik pamatėme kandidato pavardę. Šiandien pagal naują vietos savivaldos įstatymą vicemeras ir meras yra vykdomoji valdžia, o tarybos nariai? Aišku, aš manau, kad į dialogą reikėtų pradėti nuo to, kad iš pradžių turėtų susiformuoti dauguma. Turėtų būti patvirtinta programa, kokie yra pagrindiniai punktai, kryptys. O tada remiantis tuo spręsti, kokius atstovus deleguoti, kad jie šią programą vykdytų. Kaip čia vertinti, gražus ar negražus, geras ar negeras? Manau, kad tokie kriterijai čia nepriimtini. Pirma, jei koalicija leiskim daugumą, kuri prisiema savo atsakomybę būsimiems 4 metams įgyvendinti savo programą. Jų kryptis, nežinau, pagrindinė kultūros lygio Visagine kėlimas, taip? Tada mes galime svarstyti dėl tokių kandidatų, kurie gali tam atstovauti ir pasiimti šią funkciją savo. Jei mes imsime investicijų pritraukimo ir miesto ekonomikos kryptį, tai turėtų būti svarstoma visiškai kita kandidatūra. Todėl nuo programos ir krypčių priklauso ką, o ne nuo to, ką mes norėtume matyti, kas įgyvendina šią programą. Nes jei mes dalyvaujame koalicijoje, mes prisijimame savo atsakomybę už šią programą. Todėl norėtume, kad šiai programai atstovautų tie žmonės, kurie tam yra pasiruošę ir gali tai daryti geriausiai. Tačiau Aleksandros Grigienės kandidatūra tarybai į vicemero pareigas pristatęs meras Erlandas Galagus su tokia tarybos narių pozicijai iš esmės nesutinka. Aš manau, kad tai tiesiog yra bandymas parodyti savo valdžią. Nepaisant to, ar tai yra racionalu, logiška ar ne. Tiesiog pabandė nepriimti, net neaptarti kandidatūros į vicemero postą. Tai kalba apie tai, kad nėra duodama vykdomai valdžiai pilnavertiškai dirbti. Formuoti visą kabinetą tam, kad būtų sudėtingiau dirbti. O ką tai reiškia?
kad aš neturiu pavaduotojo, negaliu paimti nei laisvadienio, nei kelių valandų, nesvarbu. Tai reiškia, kad aš negaliu nei sirgti, kad esant reikalui, atsitikus bėdai, negaliu aplankyti savo giminių ir artimųjų. Ko ketinate imtis toliau? Vėl kelsite šį klausimą kitame tarybos posėdyje? Manau, kad taip. Mes kaip tik kalbėjome su vyriausybės atstovu. Taip, teks dar kartą kelti šį klausimą, nes tai yra mero politinio, asmeninio pasitikėjimo valstybės tarnautojas. Tai yra, kuo meras pasitiki, tam jis ir suteikia šią kandidatūrą. Jei taryba du kart nepriima sprendimo, meras gauna galimybę pagal įstatymą savarankiškai tą asmenį paskirti. Be kitų svarbių klausimų tarybos posėdėje buvo patvirtintos dviejų komitetų ir vienos savivaldybės tarybos komisijos kontrolės komiteto, etikos komiteto ir antikorupcijos komisijos sudėtys. Taip pat buvo paskirti komitetų ir komisijų pirmininkai bei jų pavaduotojai. Taryba taip pat patvirtino sprendimą dėl rinkliavos už atliekų išvežimą ir tvarkymą Visagino savivaldybėje dydžio pakeitimo bei daugybę kitų svarbių klausimų, kuriuos plačiau aptarsime kitoje mūsų laidoje. Birželio 13 dieną Visagino kūrybos ir menų akademijoje vyko mokytojų koncertas festivalis Pašaukimas. Toks renginys Visagino kūrybos ir menų akademijoje rengiamas pirmą kartą. Įdomu tai, kad dažniausiai akademijos ugdytiniai pasirodo su ataskaitiniu pasirodymu, tačiau šį kartą scena buvo skirta dėstytojams, kurie atliko instrumentinius ir vokalinius numerius, o taip pat vaizdinių prezentacijų formą papasakojo apie savo veiklą. Prieš renginio pradžią mažojoje koncertų salėje vyko robotikos, rankdarbių ir molio amatų dirbtuvės. Vaikai ir jų tėveliai galėjo įsijungti į kūrybą ir šias rytis pasirinkti sau kitiems mokslo metams. Didžiosios salės scenoje susirinkusiųjų laukia didysis menas. Visagino kūrybos ir menų akademijos dėstytojai pademonstravo savo įgūdžius grojant muzikos instrumentais, taip pat ir vokalu. Salėje sėdintys mokiniai turėjo ko pasimokyti iš savo mokytojų. Techninės krypties studijos pristatė savo darbus ir trumpus filmukus apie ugdymo procesą. Koncerto programa buvo turtinga bei įvairi ir nepaliko abejingų. Tikimės, kad panašus festivaliai vyks ir ateityje ir džiugins miesto gyventojus Visagino kūrybos ir menų akademijos dėstytojų profesionalumu. Вот и состоялся наш замечательный и долгожданный первый, надеюсь, не последний. Štai ir įvyko mūsų nuostabus ir ilgai lauktas pirmas ir tikiuosi ne paskutinis Visagino kūrybos ir menų akademijos mokytojų koncertas. Įvyko fejeriškas koncertas, didžiulis įvykis, kur visi pedagogai, kurie norėjo pristatyti savo kūrybą, papasakoti apie savo ugdymo programą, kurią dėsto mūsų mokymo įstaigoje. Kiekvienas mokytojas galėjo ir turėjo galimybę pasirodyti šioje scenoje. Aišku, labai džiugu, kad atsiliepė gana daug mūsų kolegų. Tai buvo animacijos, keramikos, robototechnikos, laivų gamybos pedagogai. Buvo pristatyti nepaprasto grožio menininkų Kalininų šeimos darbai. Tai buvo nuostabūs vokaliniai kūriniai, skirti ansambliams, tai buvo nuostabūs pianistai, kurie grojo ir ansambliuose, ir solo. Bet šiandien pas mus tikrai didelė šventė. Mes labai tikimės, kad šis koncertas festivalis nebus vienintelis, kad šis debiutas tęsis ir ilgiems metams taps mūsų akademijos tradicija.